Taigi, šiandien pakalbėsime apie vėžliuko grafikos gražesnį stebėjimą. Yra toks projektas Python Turtle Demo, kuriame galima pasisiųsti daug pavyzdžių sukurtų su vėžliuko grafika. Taip, mums čia Python'o antrai versijai reikia. Parsisiunčiam. Parsinti. Taip. Pas mane jis jau išarchivuotas kažkur tai. Štai čia. Ir jame yra daug suskirsta į kategorijas visokių failų. Galima jos atskirai paleisti, tačiau galima ir patogiau. Taip, tai jau surasim, yra Turtle Demo failiukas, speciali aplinka, kurią paleidę galėsime pasirinkti norimą pavyzdį ir pažiūrėti, kaip jis veikia. Jame yra, reiškia, mygtukai start. Nu, aš parodė, ką jis padarė. Dan, viskas kaip ir baigta. Galima išvalyti, pasirinkti kokį nors kitą pavyzdį. Taip. Nu, nesvarbu. Pavyzdžiui, įdomu šitas veiks. Mūsų pavyzdys. Paspaudžiam space ir galim šaudyti. Čia pas mane sulėtintai gaunasi, nes filmuojamas ekranas, tai stabdo. Va, rodo, kaip mums sekasi. Stop. Dabar, ko čia trūksta iki pilnesnės laimės, kad aiškiau suprast, kaip programa veikia, būtų gerai matyti, ką kiekviena eilutė daro. Tai tam biškį patobulinom šią aplinką ir dabar yra jinai pasisiūst galima failiuką iš tokios svetainės. tinyurl.com yra svetainė, kur galima sutrumpintą adresą įdėt, nes pilnas adresas toks ilgokas. O čia yra pavadinimas Python Turtle Demo 2. Atseit geresnė. Nusikopijuoju aš čia. Taip, Ctrl V. Taip, ir čia reikia pasisiųst šitą failiuką. Išsaugoti nuorodą kaip. Saugoti. Tebūnie čia. Taip. Persintė man. Taip. Ir dabar aš ją irgi paleidžiu. Kitur Windows'ose galėsite tiesiog du kart paspausti turėtų paleisti, arba atsidaryti su idle aplinka ir tada paleisti, arba aš čia prašau Python, tada pavadinimas ir man irgi turėtų paleisti. Štai. Paleido, taip. Tinkšt, tinkšt. Čia irgi dabar jis išvardina visus rastus tame kataloge failus. Mano atveju čia svarbiausias yra veidelis, pagal jį bus ir laboratorinis paskui. Ir kas dabar būna? Paleidus pirmą kartą, jis iš tikrųjų greitų būdu nupiešia viską ir paskui pakartotinai vėl eina ir piešia. Taip, čia gavosi dabar bardakėlis. Galima greitoj fast padaryti, kad jis baigtų. Taip, čia neįsigaskit, jis iš pradžių nupiešė normaliai, paskui su mėlyna spalva iš neteisingos pozicijos vėl pradėjo piešti ir dėl to gavos bardakas. Bet dabar paspaudus piešimą su startu, jau jis iš antro karto gražiai elgiasi. Ir, kaip matot, parodo, kuri eilutė dabar vykdoma. Aš jau biškį pristabdžiau, paspaudžiau buvo pause, toks mygtukas, ir dabar galiu spaudinėti next. Ir maždaug matyt, kas darosi. Taip, dabar jis nukeliaus kažkur tiesiai, rodiklės kryptimi, rodiklė matot žemyn žiūri. Taip, nustatys spalvą. Spalva buvo akių mėlyna. Ir taip aš galiu pažingsniui kažką daryti.